Sveiki, su jumis sveikinasi Ryčka ir čia yra RR studija ir nauja laidelė Pasigamink pats. Esu dabar kitoje aplinkoje, bet greit atsidursiu ten, kur reikia, savo virtuvėje. Šiandien mes gaminsime kebabus. Štai aš jau čia. Esu pasiruošęs visus produktus. Štai pamatysite kokių. Mums reikės produktų. Tai bus lavašas, vištienos filė, paukštienos prieskoniai, druska, pipirai, kefyras, majonezas, česnakas, agurkas, pomidoras ir kopūstas. Majonezas su kefiru ir česnaku bus naudojamas česnakiniam padažui. Taip pat į tą česnakinį padažą įdėsime agurko šiek tiek, nedaug. O lavašą aš tingiau kepti, esu biški tinginis ir laiko nėra, tai nubėgau šį kartą į parduotuvę ir nusipirkau jį, bet gal kada nors ateity parodysiu, kaip jį išsikepti ir antrą kartą parodysiu, kaip pasigamint lavašą. Nežinau, kaip čia išės, bet šį kartą bus kaip bus. Tai nedelsdami pradedam gaminti mūsų kebabą. Taigi dabar mes pradėsime nuo vištienos filė susipjaustymo. Pirmiausia, mes ją gerai nusiplovėme, tada išsipjaustėme tokius riebaliukus, o dabar mes juos supjaustysime į smulkius gabaliukus, ne per daug smulkius, bet tokius užčiopiamus ir gerai sukramtomus. Susipjaustome vištienos filė smulkiais kubeliais. Susipjausčiau savo vištienos filė. Dabar papipirinsiu. Galit pipirinti kiek jūs norit. Tada padruskinsiu. Įbersiu prieskonių paukštienos. Viską išmaišysiu gerai. Ir paliksiu porai minučių, kad įsigertų tas marinatas. Tuo tarpu mes galime susipjaustyti visas daržoves smulkiais kubeliais. Pasiemam pomidorą. Jį būtinai nuplauname. Tada perpinam per pusę, dar per pusę, dar per pusę. Ir smulkiais, kvadračiukais, kubeliais, gabaliukais susipjaustam pomidorą. Nuskutau agurką. Dabar dalį jo paliksim česnakiniam padažui. O kitą supjaustysime smulkiais kvadračiukais. Išmokau iš mamytas pjaustyti tą agurką. Taip. Dabar pjaustam kiniškas salotas. Irgi pasistengit smulkiai susipjaustyt. Aš nežinau, kaip man pavyks. Bandysim. Nežinau, tą baltą man to nereikia naudoti. Mes nenaudosim. Gaminsime česnakinį padažą. Taigi dabar mes susipilam kefirą. Turiu seno ir naujo. Tai sunaudosiu pirmiausia seno. Susipilam į indą. O koksai. Daug nereikia. Nes maišysime su majonezu. Ir agurkais bei česnakais. Tada pasiemam majonezą, taip pat turiu dar likusio, jį visą sunaudosiu, jeigu pritruksiu, tai dėsiu naujo. Dedam porą šaukštų, nes didelių. Jau gausiu 5 šaukštų. Gerai, viską maišom. Tai va, sutarkojame mūsų agurką. Smulkiai, labai smulkiai. Kai pasiesim, per daug gali ir nebūti, mums jo nereikia, o galim ir viską sutarkoti, nes matau, kad jo beveik nėra. Sutarkavom visą agurką, jį išmaišame ir susipjaustę smulkiai su česnaku. Smulkiai supjaustytą česnaką sudedam į kefyrą, majonezą bei agurkus. Viską gerai išmaišom. Toliau susitiksime prie dujinės viryklės. Įkaitinam keptuvę su aliejum ir tada pradėsime kepti vištieną. Pilam aliejus, ne per daugiausiai. Ir laukiam, kol jis užkais. Įkaito mūsų keptuvę. Galim įdėti mūsų filė ir kepti apie tiek, kiek reiks.
Tai yra kol truputį apskrus, nes mes paskui dėsime į orkaitę kebabą ir kepsime apie 10 minučių dar. Štai mūsų sultinga vištiena jau yra iškepusi. Galim išimti ugnį. O jeigu ji dar bus nepilnai iškepusi kai kur, tai ji vis tiek iškeps, nes kepsime kebabą orkaitėje. Gerai, vištiena yra, paliekame ją, pradedam gaminti kebabą iš vidaus. Štai turim pasiėmę kebabą, jis yra šiek tiek per didelis. Mes jį pjausime per pusę ir darysime mažesnius kebabus, nes pas mane folė nelabai didelė yra. Taigi, pasiėmiau kebabą, pasidedu ant stalo. Matot, koks jis yra didelis. Pasiėmau peilį ir pjaunu per pusę. Taigi pasiėmam iš pradžių česnakinio padažo. Užpilam per vidurį, ištepam normaliai, kad būtų gražiai balta, balta, kur tai rais. Štai. Aišku, nepersistengit, nes paskui bus nieko gera. Tada pasiimam mūsų kopūstų ir taip biškį įdedam, nes mes gaminam mažą kebabą. Tada pasiimam iš keptuvės, iš keptų pusiau. Vištienos gabaliukų, irgi taip šukšt, po porą įdedam, nebūkim skupos, draugams palikim. Tada pasiemam pomidoriukų smulkiai supjaustų, irgi taip šakšt, pabarstam. Ir užbaigiam su agurkais, taip šukšt. Aišku, neužmirškite ant pačią galvą palašinti savo česnakinių padažų šitą skanų kebabą. Štai. Viską gražiai sulenkiam į vieną pusę, į antrą. Iš vidaus taip pabandom užlenkti apačią. Štai. Puikiai išėjo. Viršų paliekam tokį laisvesnį. Ir viniojam mes į polę šitą kebabą. O čia, jeigu biškį išlis, dar uždėsim folios. Štai turim pagaminę kebabą, kuri kepsime 180 laipsnių karščio orkaitėje apie 10-15 minučių. Tai priklausys nuo jūsų, kokio jūs norite iškepto kebabų. Aišku, neperstinkit, nes jie labai greit kepa, tai manau užteks ir 10 minučių. O jeigu pritruks, tai galėsit dar kokias 5 minutės pakepti. Štai turim kebabus įkaitintą orkaitę ir galim kebabus dėti ją ir kepti apie 10 minučių. Aba. Vienas kebabas, antras kebabas ir didelis trečias kebabas. Kepam apie 10 minučių. Iškepiam mūsų kebabai, išjungiam temperatūrą, atsidūnę. Ir galim mes ištraukti mūsų skaniosius kebabus. Žiūrim, ką turim. Išlupam savo foliją ir ten randame šiltą kebabą. Atsikaskime jo. Labai skanus kebabas, noriu dar. Karočiui, visi trys mano kebabai. Tu gali eit namo. Tik turiu vieną pastebėjimą. Šitas lavašas labai lūšta, tai geriau nepersistengti ir nepridėti daug visokiausių tų daržovių, mėsos. Nes kai valgai, jis biški per pusę lūštą, bet kebabas skonis yra panašus į to, kurį gamina kebabiniai. Viskas tas pats, tik kad lavašas yra biški trapesnis, gal dėl to, kad truputį per daug aš jį perkepiu. Reikėjo apie 10 minučių, aš kepiu apie 12 minučių. Bet nieko tokio, vis tiek skaniai valgosi, labai skanus, sultingas ir gražiai atrodantis šviežias kebabas pagamintas namuose. Ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Tai buvau aš, Richardas, ir čia mano laidelė pasigamink pats. Iki.